Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė. Šiandieną ir vėl aš jums rodau pratimą su svarščiu. To pratimo metu mes lavinsime koordinaciją, balansą, jėgą, ištvermę. Ir to pratimo metu mes apkrausime kojų raumenis, sėdmenis, korpuso raumenis ir žinoma pečius. Jums reikia pasiimti į vieną ranką svarstį ir laikyti jį priešai save. Kita ranka ištiesiama į priekį, ji atliks balanso vaidmenį. Vienu metu atliekame tris veiksmus. Tiesime svarstį viršun virš galvos, darome įtupstą atgal su tos pačios pusės koja ir nuleidžiame priešai save laikytą ranką. Tokiu pačiu būdu grįžtame į pradinę padėtį. Stojamės nuo grindų pristatydami koją, tiesime priešai save nuleistą ranką ir nuleidžiam svarstį žemyn. Pratimas reikalauja nemažai pastangų, kad jį atliktume taisyklingai. Todėl pradžioje siūlau neimti didelio svorio. Jei jums patiko šis pratimas, spaudžiame like ir dalinamės. Geros jums treniruotės ir iki greito.